Iš tikrųjų, šiandien turbūt du dalykus norėčiau pakalbėti. Visų pirma, labai jaudinuosi. Toks kaip mokyklos laikais tenka prie lentos atsistoti, kaip turbūt mūsų vyrai supranta, ką reiškia atsisėsti, kaip padarai nuobodą ant taburetės. Šiandien toks jaučiuosi, dėmesio centre, natūraliai baimė klysti, žinai, kad esi stebimas, galbūt vertinamas ir va tie seni dalykai, man vis viena jie kartais kiša koja, bet iš tikrųjų, stoju galbūt jaudindamasis, bijodamas kažkokių tai dalykų, bet tuo pačiu būtų neteisinga, jeigu aš apie tai nekalbėčiau, nes dabar kaip ir turiu paliudyti savo gyvenimą. Tai nėra malonios akimirkos, galbūt šiandien būtų malonu kalbėti dabar, tai kas vyksta dabar mano gyvenime, bet iš tikrųjų buvo akimirkos, kai buvo labai skaudžios. Labai daug išgyventų jausmų ir apie kurios nežinau, kaip reikėtų apriepti savo gyvenimą per 10-15 minučių. Tai vat, gimiau Klaipėdoje, man dabar 34, mano vardas Vladas. Buvau iš savo kiemo draugų pats mažiausias. Tėvas juokaudavo per šonkulius, braukydavo, sakydavo, va šonkulį, žinai. Tai kažkaip nuo vaikystės supratau, kad norėjusi to saugumo, pripažinimo, stengiuosi būti draugų rate, kurie galbūt darė nusikaltimus ir kitokio pobūdžio visokius veiksmus. Tai vat, ką prisimenu iš mamos pasakojimų, galbūt trumpai prabėgsiu per savo gyvenimą, tai vienerių metukų buvau susikęs plaučių uždegimų. Daktarai jau mano tėvams sakė, kad ruoštusi laidotuvėm, nupirktų karstą. Mano tėvas tą dieną prisigėrė, nuėjo į ligoninę, kelis gydytojus pradėjo mušti, paėmė mane ant rankų ir tiesiog išnešė iš tos ligoninės. Jie dar atsimenu pasako, kad iš galvo bėgo, šaukė, kad sako, visą atsakomybę prisėmė ant savo pečių. Jis sakė, man nesvarbu, vis vieną jūs jau jį palaidėt, o mes jau neketinam laidėt. Tuo metu vedė ten pas mučiutės, žolytės ir nesturėčiau, jeigu būtų kažkaip kitaip. Kitas dalykas, tai mama, būdama jaunystėj, 20 metų mane paliko balkone prie minus. Dėl ko aš būna labai lengvai paraustu, tai pas mane oda yra už peršalės esu veidę. Mano viena pusė buvo 2 valandas prie minus 20 gabalais iššokusi mėsą, kaip pamatė. Tuo metu vežė reanimaciją ir sakė, kad galbūt jisai pasveiks. Po pusės metų kitą žandą. Tiesiog, biškai, galbūt taip kalbu apie save, aš neprisimenu, bet graudinuosi, nes turiu dabar šią dieną į savo mažą sūnų ir nežinau, kaip aš jaučiuosi. Tai kitas momentas buvo, tai berdant į pieną apsipyliau ant kitos pusės. Kita akimirka buvo tokia, kad ką prisimenu jau, tai 4 metų, 5 vagiau iš parduotuvių ir iš kitų vietų, kur būdavo palikta vietoj, ne vietoj. 10 metų sukausi turgo, atiminėjo pinigus, fizinį agresiją naudojom ir kitus visokius. Čia mamos iškirptė, senesnei man prieš gal kelis metus ištraukė, aš net nežinau, kad aš jį turiu. Tai man buvo 14 metų, aš buvau paieškomas Klaipėdoje už būtų plėšimus ir panašiai. Tai ta prasme, iš tikro 13 metų pradėjau bėgti iš namų ir aš žinau, kad yra daug vaikinukų, galbūt merginų, nežinau, ta prasme, kurie galbūt yra išgyvenę tą jausmą, ką reiškia būti 13 metų, gyventi sandėliukose, jausti vienatvės jausmą. Tai jeigu taip trumpai, paskui lengvi narkotikai, alkoholis, sunkus narkotikai, nusikaltimai, visi karceriai išvažinėti ir ta prasme. Ko tikėtis iš tokio gyvenimo būdo? 22 metai jau vartojau, leidusi heroiną. To gyvenimo pasiekmėj praradau visus draugus, kuriuos tuo metu dar vadinau draugais. Pradau viską, ką turėjau. Turėjau tokią merginą,
pradėjome tuoktis. Turėjau draugus, turėjau sveikatą, pasigavau hepatitą C. Nežinau, ką ir pasakoti iš gatvės gyvenimo. Žinau, kad jeigu vieną dieną tu smurtauji kažką, tai ten naudoja, kitą dieną tave veža į mišką. Tai paskutinis mano gyvenime toks periodas, kai aš jau po tokio visą savo gyvenimo, kaip aš sakau, bėgimo, gyvenau laiptinį 3 mėnesius ir prisimenu tą jausmą, kai priejo prie lango, prieš jis mane buvo daugiau aukštas, 5-6 aukštas ir tai buvo gal 1-2 nakties, visas namas, ne vienos šviesos ir vienos šviesoje užsidygė, vienam būtė užsidygė šviesa. Žiūrėjau į tą būtą ir žiūriu, kaip vyras turbūt grįžta iš darbo, jam įpila kažko karšto. Pabučiuoja jį, apsikabina jį, sėdi prie stalo. Ir o tada tu pradėsi suprasti, kad nu, tu esi vienas. Tu niekam nereikalingas. Tau baisu, tau liūdna. Ir daug, daug kitų neigimų jausmų. Ir pamenu kitą rytą. Iš tikrųjų, giliai širdį visada tu noris, bet labai sunku pripažinti, kad tu esi bejėgęs prieš kai kurios dalykus. Ir tiesiog atsikeli ryte ir supranti, kad tau reikia vėl eilinės dozės, vėl eini lipi per galvos ir kad įgauti tą dozę. Po 2-3 dienas būdavo nevalgęs, tuo metu svėriau apie 64 kg. Ir atsitiko taip, kad migodamas laiptinėje prie radiatoriaus, ten iš kitos laiptinės susineždom čiužinėlius, kad būtų minkščiau, kad betonas netrauktų. Tai viena moteris išnešė man pavalgyti, atsimenu, lėkštėje sudėta, karštas padelės ir ten 2-3 mėgštiniai. Iš tik mėgštinį užsidengiau galvos, nusiskau radiatoriaus pusę, jinai įeina į vidų, aš atsisuku, greit viskas suvalgęs, nesišalkęs, ir po kelių minučių jinai atidaro duris, jau lėkštė tušė, aš vėl užsidengęs. Jinai pasakė, kad jeigu ateisi vėl vakare, aš tu išnešiu pagalvę ir kaldę. Man labai buvo sunku girdėti tokius žodžius ir pirmą kartą turbūt su tim kažkas gerai elgiasi, kažką tai tau duoda. O ta pagalba yra nerealiai reikalinga, tuo metu galbūt tu neparodai, nes tu nemoki parodyti. Tau reikia būti tą tokią kaukę užsidėti. Ir įvyksta taip, kad kitą rytą lifte įžengė aukštas vyras, aš jau. Vis viena, kai vartoji, visi jausmai yra, tu jau skaičiuoji žvilgsnių, žinai, kas ką galvoja, skanuoja ir tas jautrumas yra labai suaktyvintas. Įeina vyras, iš karto supratau, kad kažkas yra ne taip, nes pridaręs krūvą, tai nebesuprasi, dileriai gaudo, visi gaudo, nu, atsikeli to, kad mintim tau šiandien reikia išgyventi, tau reikia linijos dozės, užsivartoji, tu vėl viskas gerai, atsikeli vėl gerai, tipo gerai, iš tikrųjų žiūri, kad jau nieko nebematai, to kiek reikia, šiandien gyvas esi ir viskas. Tai įrėmė ginklą prie lifto, įsodina į mašiną, užėda antrankius, nuveža į pasivę kažkur į ofisą. Pasirodo, ne nuo tų vyrų pavogio ten įrankius tokius. Tai gavosi taip, kad girdėjau, kaip jie sprendžia mane vežti į mišką. Ir pirmą kartą aš tokiu visiškai neišgyvenau baimės. Aš priejau ir tiesiog tokiam, kaip turbūt avelė pjaunama. Sakau, kad prašau vieną dalyką, ta prasme, nenaudokit kažkokį smurtą, nedarykit skaudžių, tiesiog dėkit mane kas kitai ir man tiesiog norisi išėti iš to pasaulio. Ir jisai pažiūrėjo mane, paskambino mano motinai, kiek girdėjau, bandė išmušti pinigus, o mano motina pasakė, aš jums sumokėsiu, jeigu jis jį tikrai užkasi. Ir tai ne pirmą kartą, nes dėl ko aš niekada nesijaučiausi saugus namie, tai 14 metų po šitų visų mano pokštų mane parvežė namo ir aš girdėjau, kaip tada sėdėjau tam paranokį vadinamą gale ir kai mama sako, su policininku tarė, sako, šiaip jis nepilnametis, mes negalime jį kažkur tampinėtis, sako, jis turi jį pasiimti. Ir tada motina sako, aš jums duodu visišką motiną teisę, darykit su jo, ką norit, nes kitaip jam nedašyla. Ir mane tada nuvežė į poskyrį. Sieną, tu 14 metų, tu nesi tas stiprus vaikinas, kuris galėtų bent jau pasipriešinti. Ir tada atsimenu, kaip naktį įeina tas su
policininkų aprangą ir tai pradeda daužyti ten kartą su delnais. Bet tiek ir užtenka, kad galvas skaičiuoti guzus per sienas. Tai ryte, kai atvažiavo patėvis manęs atsiimti, duris atsidarė, aš kaip tas, nežinau, šokom jo pečių, sakau, veš mane išėjo. Tai va. Dar vienas etapas, kurį pamiršau pasakyti, tai 16 metų mėginau savižudybę darytis. Tai yra, prisirinkau vaistų, tuo metu aš, nu, nesigilinau tą farmaceptiką. Prisikrojau 4-5 saujas, tokias tiesiog lupau, prisidėjau daug stiklinių vandens. Gėriau ir tikėjausi, kad turiu lūžti. Gėriau tol, kol galvojau, kada lūžti iš tikrųjų. Dabar aš suprantu, kad nu, reikėjo visą tai suvirškinti. Ir jo, tiesiog aš lūžau. O paskui iš mamos pasakojimo sakė, kad jinai įėjusi į kambarį atrado mane ant žemės, nes užuodė kvapą degėsiu. O aš buvau jau padaręs kilpą ant lempos ir tiesiog užmetęs ją ant lempos, jinai nuo šilumos užsidegė. Pradėjau rūkti. Jinai įėjusi į kambarį. Tai 4 dienas pragulėjau be sąmonės, paskui mane pervežė namo, tai jau taip ir. Kas įvyko paskutiniom dienom, tai mane paleido tada tie vyrai ir aš sakau, jie stovėjo, sakau, klausyk, mes nenorim su tavim turėti problemų, sako, gal tu eik iš čia. Ir aš sakau, aš neturiu kur eiti. Sakau, jeigu aš ir eisiu, aš darysiu tą patį, žinau, vienintelį būna, nes man reikia svaigalo, tai reiškia, tai man reikia įvokti, kažką tai daryti, atiminėti reginus. Nu. Bet ką, kad tik tai gauti tos dozės. Ir įvyko taip, kad jis dar davė lytą ant maršrutinio, sako, klausyk, važiuok tu pas motiną. Ir aš kažkaip paėmiau tą lytą, padėkojau, sėdau į maršrutinį, nuvažiavau pas mamą. Mama, ilgai bedžiuosi aš, stovėjau prie durų ir po, ir žiūrėjau per akutę, laukiau šešėlio, nes galvojau, gal jos nėra. Ir aš mačiau, kaip šešėlis vaikšto, bet tiesiog niekas nereagojo. Man tai nebuvo keista, nes aš iš tikrųjų jau namie negyvenau, nuo, nu, pastojau laiškydavos. Bet tas kartas buvo ypatingas, nes tikrai aš jaučiausi bejėgis. Ir tai buvo pripažinęs iki pat kaulų čiulptų gilumos. Ir kai mama vis dėlto jau turbūt netekusi kantrybės atidarė duris, sako, pirmą kartą pamačiau jos abejingą žvilgsnį, kai nužiūrėjo mane ir pasakė, kad tu nebe mano sūnus. Visiškai pirmą kartą nešaukdama, negrasindama kažko tai. Bet labai ramių balsų, labai su tokiu, nežinau. Ir sako, tu jau savo gyvenimą nugyvenai, ką galiu tau padaryti, tai nupirkti karstuką. Ir tu nueik, sako, pasikark ar kažką pasidaryk, baig galą su to gyvenimu ir sako, aš tave tiesiog, ką galiu dar šį dieną palaidoti. Aš tai kažką sakau, mama, šitas kartas yra ypatingas, jis yra paskutinis, jinai sako, viskas. Aš sakau, duok man bent kojines, apatinius, sakau, aš noriu kažkur važiuoti į vienuolyną, kažkur kažką keisti. Jinai pasakė, kad viskas, sako, aš kalbu jau su šešėliu, gal to ir baikime. Duris susidaro, aš išėjau į gatvę, pirmą kartą tada medžiausiu. Ir jau tiesiog ta malda, jinai nebuvo kažkokia žodžiai ar kažkas, tai buvo tiesiog visiškas bėgiškumas, jau pieva ir eidamas pieva išlindo du pasirinkimai, ta prasme, arba eiti pas senelį, kuris gyveno visiškai šalia, arba eiti daryti eilinį kažkokią tai nusikaltimą ir tau jau parašyti, kas jau toks esi. Ir senelis atidarė duris, mučiutė mane pamato, sako senelio sąlyga, arba šitas narkomanas, sako, arba aš, sako, rinkis kas. Aš sakau, duokit man 15 minučių tiesiog ramiai susėsti ir pakalbėti. Mačiutė paėmė paltą, tai sako, jeigu tu pakeisi nuomonę, aš dar tave palauksiu koridorių. Senelį man. Ir man davė tas 15 minučių. Aš pasikalbėjau su seneliu, sakau, važiuojam į vienuolyną. Kažkada su draugu esu lankęs vienuolynę, man gal buvo 12 metų. Mes senai važiuodom klausytis vienuolių, kaip jie brinčina gitarom, bet man labai patikdavo su jais kartu gerti alų. Ir nutraukiau tą kelionę, nes būdamas vaikas, man labai patiko tokia pas jos skrajutė buvo išleista. Ir jinai, kaip palinkė, ten keisdavo spalvas, žinai. Tai aš ją pavogiau ir paskui labai blogai jaučiausi.
Ir atsimenu, tą skrutę padovanojo mamai, sakau, va, žiūrėk, kokia graži, keičia spalvas. Tai va, tai senelis sako, gerai, sako, padarysim taip, kad mes nuvažiuosim į Kretingos vienuolyną, mes nuvažiavom į Kretingos vienuolyną, mūsų pasitiko vienuolis, išklausęs mano problemas, pasakė, kad tokių kaitų ateina daug, mes nesame kažkokia tai gydymo įstaiga, sako, laisvas. Ir aš tada pagalvojau, kad jeigu jau Dievas mane padeda, tai man tada jau realiai, tuo metu dar nesu girdėjęs apie reabilitacijos bendruomenę, čia buvo 2001 metai. Ir įvyko taip, kad toks Kostas išėjo, jisai pakutų vienose buvo tuo metu irgi vienuolis, buvęs narkomanas. Prie jau sako, matai, sako, mes tik centrą atidarom, jis sako, pas mus yra 7 vietos ir jos yra pilnos. Bet sako, galiu tau duoti pamėginti numerį, kur tik atsidaro bendruomenė, pamėgink važiuoti į sugrįžimą Kauno rajone. Aš tiesiog neturėjau pasirinkimo, tai sakau, man bet kur. Ir paskutinį kartą nuvažiavau pas mamą, mamos paprašiau, sakau, duok, kad nors apsirengti, aš važiuoju keisti gyvenimą. Ir mamotinė sako, kad net jeigu tu ir pakeisi gyvenimą, tu daugiau šios namus niekada negrįši. Ir aš su tokia motyvacija, iš tikrųjų, kai visi man iki galo išlaikė rėmė į kampą, nes visieną pasąmonė dar tokios, kad kas nors duotų man tą galimybę rinktis kažką kitaip, aš turbūt galbūt rinkčiausi kitaip. Tai vat ir nuvažiuoju tą reabilitaciją. Pirmą kartą išgirdau apie gyvą Dievą, apie šlovinimą, kaip šlovina ir kaip bahūrui. Kaip čia pasakyti, nebuvo tas toks su panetkiam, bet visieną toks, ką apie tave pagalvos, čia stabiliai, nori prigauti tave, žinai. O jei pas jo paskui joksi, žinai, tu turi būti kieto, aš čia stoviu, uždėdėti tokį. Bet paskui pamačiau, kad mane labiausiai pritraukė taip, kad turbūt tuo metu Valdas Olbertu ten dirbo, jis priejo vieną rytą ir sako, kaip tu jautiesi? Ir man taip galvoja, ko tu nori nuo manęs? Tai turbūt pirmą kartą, kai manęs paklausė, kaip aš jaučiuosi. Ir aš sakau, gerai. Ir vieną kartą aš su seneliu kažkada kalbėjau, jis sako, visai tavo gyvenime, tai arba kai tu pakilime, tau yra gerai, arba kai tu gyveni gatvėje, tau yra... Ai, ne, normaliai. Jis man visas normaliai. Jeigu pakilimas normaliai, jeigu yra dugnas, tai normaliai. Visas balansas. Jis sako, ne, yra tokie dalykai kaip jausmai, jie skiriasi nuo minčių. Ir aš galvoju, koks tai skirtumas, mintis, jausmai. Bet iš tikrųjų tai ir buvo problema, kad yra tam tikri išgyvenimai, apie kuriuos yra sunku kalbėti, bet kurie tau trukdo blaiviai daryti gyvenimą, žingsnius kažkokius tai sprendimus priminėti. Ir tu izoliuojasi savi. Tai vat aš nežinau, man bendruomenė padėjo du dalykus, kaip aš sakau. Aš turėjau galimybę susitikti su Dievu. Aš tikiu, kad aš su juo buvau susitikęs seniau, bet tai tiesiog buvo toks įvardintas dalykas. Aš tai įvardinau. Antras dalykas buvo, tai be abejo reikėjo svarbu pažinti save. Vat visus tuos metus mokinuosi iki dabar. Baigęs bendruomenę, prisimenu vieną gimtadienį, tai jau buvo Vilties švyturį, kai dirbom. Tai po 2 ar 3 metų mano blaivaus gyvenimo į mano gimtadienį suvažiavo apie 50 žmonių. Prinešė daug dovanų, aš turėjau tokią mažiuką kambariuką. Aš atsisėdau ant tų dovanų. Užsidariau durys, kai pradėjau kaukti. Ta prasme, bet tai buvo, kaip pasakyti, tas toks jausmas, kad aš žinojau, kad visiškai prieš akimirką tu buvai niekam nereikalingas, tu gyvenai gatvėj, tu buvai vienas su savo vienatvėm, baimėm kažkokiam. O šiandien tave supa žmonės, tai buvo jie ne visi draugai, bet tu jautiesi reikalingas. Tai turbūt kiekvienam yra vienas ir svarbiausias žmogus, jaustis išklausytam. Ir mane paskui kiekvieną rytą klausė, kaip tu jautiesi. Ir tai turbūt kaip žodis meilė, sako, nuvalgytas, kaip myliu. Man viena draugė kažkada, su vienu draugu būsiu. Kusiai nusibodai su tą myliu. Bet iš tikrųjų, yra tas poreikis ir norisi kalbėti. Ir ačiū Dievui, kad šią dieną turiu žmoną, kuri, jai patinka klausytis, kai sakau, myliu. Turiu sūnų. Svarbiausia, kad turiu Dievą širdį. Turiu nuostabius santykius su mano mama. Kai baigiau bendruomenę po 1 metų, nuvažiavau pas mamą ir dalinausi, skelbėjau Evangeliją. Ten 3 valandas atsiverčiau Bibliją, sakau, žiūrėjau, jeigu tu darysi tai ir tai,
Tai tu pamatysi, kas tau dabar bus. Jo, nuvedžiau į bažnyčią pas Donatą, tada visą senelį paėmiau, močių, visus, kas tai buvo. Paklausiu taip, sako, jo, gerai, sako, kitą kartą einam, ne. Sako, kodėl, nu, kad ten viskas gerai, tik sako, va, ten biškai, ten, nu, ir prieš vis mūsų turėjo materesnai kalbos dovanom, ten, klausia varė. Viskas gerai, sako, bet vat šitos kalbos, tai biškai mane labai trikdo. Sako, nu, apetitas ateina bevalkant, todėl ne viską supranti. Tai va, ir su mano mama vyko didelis stebuklai. Mano mama, jinai tuo metu, kai aš vartoju, iš tikrųjų buvo priaugusi labai daug kilogramų, 20-30 gal. Vieną kartą jinai krito be sąmonės, su galva trenkėsi į vonę. Ir mano pirma mintis, galvoju, va nemato, galiu pavogti pinigus. Ir tada sustojau, galvoju, juk tai tavo mama, protė, kažkur balsas, sako, juk tai mama. Gerai, mama gali palaukti, dabar paim pinigus, o paskui pas mamą. Ir, nu, pravalas iš tikrųjų. Ir svarbiausia, kad dabar mano mama, kiek jį buvo 50 metų, man tada buvo 30, prieš 4-5 metus, jinai man skambina, sako, Vladai, nepatikėsi, atsistoja ant galvos. Sakau, ko tu atsistoji? Sakau, ant galvos atsistoju. Sakau, nu, aš ant kojų savo gerai, jaučiuosi, kaip tu čia galvoji. Ne, sako, esmė, ta, kad aš pradėjau sportuoti, jis sako, aš numečiu daug kilogramų ir aš stoviu ant galvos. Vau, sako, mama, tau 50 metų, nu ir kas? Jis sako, tu tai galėjai, tau viskas įmanoma gyvenime, žinai. Ir aš tada klausiu, sako, kodėl tu taip, nu, kovoji su savim, sako, aš žinau, kad dabar nieko nėra neįmanoma, sako, viskas yra įmanoma. Ir paskui man ten pasidalino, sako, iš tikrųjų, Vladai, tu net nežinai, sako, kai aš jau viską išbandžiau, mes ėmėm per narkologus, visokius, ten gydymo įstaigas. Jis sako, aš turėjau testamentą, nežinau, iš kur jis buvo, bet tiesiog aš prieš miegą, nieko nesuprasdama, kas ten jame, aš ir gyvenime neskatau tokių dalykų, bet tiesiog skaičiau. Ir vat, nu, tokie vyko stebuklai. Tai va, taip, galbūt man 34, tai trumpai apie savo 10 minučių gyvenimą. Čia mano happy boy, Titas vardas. Dabar trumpai apie Alfa. Atvažiavęs čia labai knietėjo, turbūt Lietuvoje dirbau priklausomybės ligų reabilitacijose. Ir tai turbūt ne tai, kad man patiko tai dirbti, o tiesiog kiekviename žmogoje, kuris ateina ir kreipiasi pagalbos, visada matau dalelytę savęs. Ir padėdamas jam, visų pirma, aš turbūt taipogi padedu savo. Ir labai džiaugiuosi matydamas, kada mūsų ratas plečiasi, ypač labai smagu turėti dabar draugų, kurie kažkada kartu petys į petį, ėjo su mane, kartu valgėm iš vieno puodo tą sriubytę. Šiandien yra geriausi draugai iš mūsų rato, iš 15 žmonių, kur mes tuo metu Klaipėdoje gyvenom, vartojom, tai lygiai esam dviesi, aš toks ir toks vitalikas. Daugelį vienas susprogdino, žinau, labai nemažai žmonių perdozavo, daug kas sėdi kalėjimuose ir panašiai. Dažnai užduodu klausimą, kodėl Dieve tu mane pasirinkai. Ir šiandien kažkaip klausimų neužduodu, o tiesiog, nu, toks ateina momentas, kada tiesiog dėkoji. Nes ir tas noras prašinėti kažko, tai jau tampa, pavargau aš prašinėti kažko. Ne tai, kad pavargau, bet tiesiog supratau, kad netgi kažko aš prašydamas iš savo supratimo, paskui klausimas jis man duos, o kas jį veš, tą, kai išprašysiu. Ir tiesiog stengiuosi, nu, dėkoti ir žinau, kad vis viena, tau gimsta troškimas ir gyvenimas taip susiklosto, kad Dievulis tau suteikia visas aplinkybės, visus tu žmonės, kurie reikalingi tam bendram tikslui. Tai vat kažkada mes susitikome, atvažiavau čia į Londoną, dirbau leiburių metukus, galvojau, centras išmokė siekti tikslų, aš leiburių negimęs būti. Susipirkom įrankius, pradėjom staliauti. Gaudom labai gerus pinigus, bet to pačiu viduje jaučiau dvasinę tuštumą. Ir tiesiog supratau, kad, nu, ar aš turiu svajonės. Aš pamačiau, kad aš turiu tas svajonės, bet jos yra kažkur tolumose, širdies kampeliuose ten ir viskas yra seniai užmiršta. Visų pirma, toks man draugas prieš, sako, kodėl tu centro nedarai? Aš sako, klausyk, aš vadovas, sako, baigt. Koks aš vadovas, sako, aš galiu ką, pabendrauti su Hebra, kažką tai padaryti, viskas. Ne, ne, sako, tu gali. Aš sakau, bet aš nemoku anglų kalbos, aš neturiu pinigų, apie kokį mes reabilitacijos centrą kalbėsim, baigtų. Ne, sako, tu gali. Ir va tada prasidėjo tokie didžiuliai stebuklai.
Aš sutikau kitą brolį, Virgelį jo, jis šiuo metu gyvena Lietuvoj, mes tuo metu dar staliau. Ir jis sako, būk kaip Mozė, sako, kuriam kalbėjo krūmas. Bet jis pats neturėjo kalbos dovanos ir tu turėsi daug žmonių, kurie bendraus, svarbu tikslas yra ir reiklink jo. Ir mane va toks kaip mažai vaikai taip užkabino, kad buvo, wow, reikia pamėginti. Ir atsimenu, kaip pasėmėm su Dimka bendruotą, atsisėdom ant suliuko statybose, paėmėm šolmą, sakau, klausyk, gal ir atrodys keistai, bet giliai širdies, aš jau esu kaip prisirpęs vaisius, ko aš esu apsisprendęs. Ir parašiau dar Kėdainių pastorių Alvydą. Ir Alvydas, sakau, aš čia 9 mėnesių, 5-6 mėnesiai, parašiau 40 savivaldybių laiškų, sakau, duokit patalpas, reikia centro, atrašė du. Suprat, aš noriu, kad jūs suprasimėt, ką reiškia 40 laiškų, tai reiškia 40 lapų, suraityti laišką, lankstyti, norėjau profesionaliai atprintinti ten, kur įdėti, 40 pasvariuką savo pinigų įmesti tą, išsiųsti ir atrašė tik du. Nu, galvoju, palauk, prašysiu dar 40 atgal, prašiau dar 40 atgal, kitai suraičiau laišką, atrašė 5. Atsakymas tas pats. Tai parašiau jam, sakau, kodėl viskas taip nevyksta, kaip ot mano širdis, jis sako, kiek tu laiko, sako, nešioja šitą viziją? Sako, 5 mėnesiai. Sako, tu žinai, kad vaiką nešioja 9 mėnesius. Tai sako, nešiok, kiek reikės, ir ne 9, o gal metus, o gal 2, gal 10. Jeigu tu turi, sako, Dievas tau duos. Ir kažkaip mane tai, nu, mes kaip priklausomi žmonės norime greitų rezultatų. Turbūt ir ne tik priklausomi, aplamai žmonės norime greitų rezultatų. Bet gyvenimas tai yra procesas. Ir su juo, tai tiesiog kaifuokime, eidami per tuos gyvenimus. Turbūt kaip mano, paskui jūs pamatysit, ką mes pasiekėme, tai yra 99% streso, baimių kažkokių tai. Bet tas procentas, kuris jisai įvyksta, jisai apvainikuoja visas tavo pastangas. Ir tu supranti, kad, nu, gyvenant su juo, tai tu supranti, kad jeigu tau šiandien pasakyta, ne, reiškias, ne. Aš dažnai irgi pykdavau, kaip mes vat ten. Ir vylimą, kodėl jinai tai pasijokė, žinai. Paskui praeina laikas, kovoju, reikėjo to. Ir dabar vat mokas, ir todėl man šiandienai, kad toliau, sakau, 10 metų gyvenu su Dievu, kažkaip paleidžiu tai viską. Nepriimu kažkokių skubotų veiksmų, žinau, kad viskas, kas yra duota iš Dievo, tai bus ištikrinta ugnimi ir per tai reikia praeiti. Tai va, galbūt trumpai prabėgsime per mūsų 2 metų dienos centro kažkokius. Pradėsim galbūt nuo skaudžios, o baigsime. Norėsiu paminėti, čia bus 6 žmonės, kurie kreipėsi į mūsų bendruomenę, kurie buvo su mumis, kurie valgė su mumis duoną, dalinosi, bet jie grįždavo į gatves ir tiesiog rinkosi į tą gyvenimo būdą, kurį rinko. Paulius Riepša buvo užmuštas ir jo skvotė. Kitų 3 lietuvių, jo draugė parą laiko buvo šalia jo kūno prievartaujama. Tai va, Paulius Riepšos nebėra, jis buvo suspardytas negyvai. Vladukas, kuris apačioja su kamuoliu, jam buvo 59 metai, labai šaunus kaunietis vyras. Jisai, galbūt net prisiminęs ir kelis kartus bažnyčių, čia pas mus buvo. Jisai vieną kartą nuėjo po ilgos pertraukos, nusprendė užeiti į barą, užsisakė alaus. Įvyko, nes ten stička su tuo, neprisimenu su kuo, bet esmė gavosi, kad jisai gavo su tuo bukalu per galvą ir jam kraujas įsilėjo smegenis, Vlado nebėra. Mindaugas, vienas iš pirmųjų Alfas lankytojų, labai jaunas, labai toks vagys, bet nu, širdis jau buvo tikrai gera, jisai sąžiningas, toks sumanykis. Nežinau, pradu. Ką noriu pasakyti, nu, kai mes būna po vienu stogu, jie yra kitokie. Kai jie išeina, tai aš labai džiaugiuosi, kad mes išsikrausim iš tos vietos, vien dėl tos priežasties, kiek ta Tesko kitoje gatvės pusėje yra nukentėta. Nes jie išeidavo, jie tenai apšvarindavo, jie grįždavo į gatvės, paskui dieną vėl pas mus leidžia. Tai va, Mindaugas buvo rastas statybose su perdozavęs, jau kirmenės pas jį buvo. Mindaugo nebėra. Igoris čia vienas iš tokių šviesesnių irgi labai rimtų įvykių. Čia dar kartu su Aidu Gardinus tvarko. Jis irgi paliko bendruomenę. Susidėjo su kitais alfinukais, kurie buvo mūsų dienos centre. Pasirinko tai, ką pasirinko.
pasiekoje to vienos iš gertuvės metu įvyko nesusipratimai, žodžiu, konfliktas ir jis buvo labai mirtinai suspardytas, paskui jį mėgino išmesti iš antro aukšto lavoną, paskui mėgino damušė su tuo pagaliu per galvą, galva sakė ištaškyti, ten pakartą žadėjo, pabaigoje žodžiu numetė į kampą, sudegino ir viskas. Paulius Korsakas, jisai padarė tą nusikaltimą. Šiuo metu jisai sėdė Anglijos kalėjime, gavo 17 metų. Viktoras galė mūsų su Rodona Maikutė, labai nuostabus dailininkas, turėjo tikrai talentą. Visai neseniai mums pranešė, kad jisai Amsterdame nušoko nuo tilto. Kišenėje rado asmens dokumentą ir žetonus nuo kazino. Čia jo buvo tapytas paveikslas. Čia jo tapimo vieta mūsų namelėje. Čia Latvijos antras iš kairės buvo rastas vonioj su perdozavimu irgi. Tai va, čia mūsų namelis iš kairės. Čia mes pragyvenome ten apie pusantrų metų. Tuo metu, kai žmonės kreipėsi į dienos centrą, mes buvome priversti ieškoti kažkokias tai patalpas, kur jie galėtų tiesiog apsistoti pernakvoti. Praeita žiema buvo košmariška. Aš meldžiau Dievo, kad tik nereikėtų šios žiemos kažkaip laukti, nes tiek mums psichologiškai yra sunku dirbti, nes žmonės šala tiek. Tai va, tai yra pirmas žmogus, kuris tuo metu tenai va, tokios sąlygos buvo. Leopoldas. Tualetas. Gultai. Gultus sunešdavom iš gatvės. Vieni vaidina vaiduoklių namas. Dabar trumpai prabėgsime per pačios dienos centro vidaus gyvenimą. Jo, tai va, pačioj matot, ten yra lentelė struktūra, tai mes užsiema labai blogai, mes neturėjome vienintelį dalyką, tai neturėjome vietos, kur galėtumėm atlikti darbo terapiją. Nes mes turėjome tik dienos centro patalpas, kuriuose buvo gaminamas maistas, kuriuose žmonės dirbo programą su savimi žingsniai, tobulinimas. Paskui buvo sporto terapijos, jos nebuvo irgi daug. Ta prasme, tai galimybė buvo trečiadienį žaisti futbolą, šeštadienį krepšinio projektas. Mes tenai mokinomės švęsti šventes, jubiliejus, gimtadienius, kalėdos, kūčius, darėm bendras išvykas, kelionės. Čia viena nuotrauka iš kelionių su dviračiais mėgau. Tai ką noriu pasakyti, kad po 2 metų šiuo metu mes esame pervažiavę į šitas patalpas. Įsivaizduokit, po tokių apartamentų, kuriuose buvome, mes čia galime susitaikyti ir gyventi. Čia žiedų turime galimybę daryti mankštą rytais. 7 ryto pas mus. Mūsų virtuvė kukli. Mansarda. Čia tik viena pusė labai mažytė, neišeina visko išreikšti, viena pusė svetainės. Čia kita pusė svetainės. Mūsų teritorija, sodelis, kurios nesimato, ten dar yra, kaip sako, tritinė liesama, tam rukoj padarė. Tai va, šios palmės atrodė prieš 3 savaitės taip, o dabar jau yra mūsų visų vyrukų pastangom, viskas yra jau daug maž aptvarkyta ir be abejo, čia yra labai daug darbo. Bet tam mes ir einame tą programos kursą, kad mokytumėmės ir dirbti, išgyventi tuos jausmus, kartu bendrauti, kartu pyktis, kartu ieškoti sprendimų būdų, kartu mokytis gamintis. Įsivaizduokit, kokie vyrai baigia tokias bendruomenės. Pas mus yra virtuvės šeimininkas, renkamas savaitė. Jisai mokinasi maistą pateikti ne tik savo, bet rūpinasi ir kitiem. Aš prisimenu save, kai aš atėjau tokią bendruomenę, mokėdamas pašildyti dešelę, iškepti kiaušinienę ir konservą nusidylinti į tą bordiūrą, kad atšoktų tas metalinis, žinai. Nu, nes gatvė gyvena, nėra ir tų įrankių, o jeigu gauni tai ir turi suktis, kaip jį atidarinėti. Čia mes šitą aptvarkysim ir
viliuosi, kad čia galėsim auginti viščiukus, triušius ir panašiai. Tikrai pas mus yra labai nemažai laukia laksto daug triušių. Mes ėjom pas žmonės klausyti, o žiūrėkit, mėsytė laksto, ką su ją daryti. Jie sako, žiūrėkit, sako, keistos klausimus, kaip su ją valgyti. O mes prieš tai mes nežinom, žinot, atvažiavę į Angliją įstatymai, nieko negalima. Dabar mano draugas nuėjom į pirtį, parašyta tas no bomb pirtį. Nu, nenardyti, no diving, no bomb, žinai. Draugas sako, baigtų, čia tik parašyta. Fuk, nėra. Du pribėgo, sako, no. Tvenkinys, aš sakyčiau, vandenynas su vidui sala. Tikrai turėsim irgi darbo terapiją išvalyti nendrės. Kažkada galbūt pavasarį, kai bus svečių, galvojame tikrai nusimį vietą daryti encounteris, švesti šventę. Mums patiems bus naudinga susitikinėti su jumis ir mokytis, suprasti krikščionybę kitų kampų. Nes iš tikro, kai ateini iš gatvės, tai labai būna viskas keista. Nes ir tie krikščionės, aš atsimenu, mane nuvedė lastelė, ten jaunimo, tai dieve tu mano. Man viskas buvo labai sunkiai suprantama. Bet ateina laikas tikrai priėmė tos dalykus ir nepasakė, pirtelę turi. Suomiška, rusiškai dar ledo kabinos, toj bus sekant šis nuotraukos, jo? A, nėra, neįdėjo. Norėčiau išreikšti mūsų visų poreigį, prieš tai norėčiau visiems jums padėkoti. Nes be visų jūsų nebūtų mūsų. Ir tai yra faktas vienareiškiškai. Todėl norėčiau kreiptis į kiekvieną, nežinau, asmeniškai, neasmeniškai. Mes ir turime galbūt gerą vietą, kur galime pradėti normaliose sąlygose gydymą, bet mes neturime tuo pačiu šiandienai ne tai, kad nieko, bet mums trūksta ir lovų, pagalvių. Nu, kaip čia pasakyti, aš pradžiu galvojau sąrašą, ne, aš paskui supratau, kad mes galvojom sąrašą, bet žinokit, aš čia dar turbūt atimsiu 2 valandas tą sąrašą, kad tiesiog paprašiau, jeigu jūs turite kažkokį tai troškimą, kreipkitės į mane arba į Deimantą, ir į Vilmą galit, yra Svetlana administratorė, tikrai bent jau duos jums mūsų telefono numerius, skambikit, nesikūklinkit, mes tikrai atviri viskam. Kaip minėjau, pradedant nuo tualetinio popieriaus iki, nu, tiesiog visko reikia. Tai, ačiū jums. Ačiū jums, kad esate. Ką, brangieji? Tikrai pabaigdama Vlado visą liudijimą, tai, kai jūs matot, kas vyksta Alfa, kas įvyko nuo pat pradžių, tai yra nebe jūsų pagalbos. Finansinė visa parama, kuri iki šiandien tikrai labai reikalinga ir neauga su du poreikiais, yra jūsų. Yra jūsų saukoti pinigai. Kada mes saukojam čia priekį, dalis jūsų finansų eina būtent į šitą lauką, kad būtent čia turinčių problemų, iškesi žmonėms, būtų suteikta pagalba. Ir aš jai neliudysiu, kažkada kitą kartą paliudysiu, ką reikėjo mums kaip bažnyčiai praeiti iš kitos pusės, kas liečia finansus, bet noriu pasakyti, Dievas ištikimas, kiekvieną kartą, kai žengi žingsnius, stebuklai vyksta. Aš esu liudininkas daugybės finansinių stebuklų čia įvykusių bažnyčiai. Gal kitas iki paskutinė akimirka tai susideda, bet kada žengi žingsnius tikėjimų, dalykai vyksta. Dėl trasijų dėkiu pirmių, palaikykime vieni kitą visus patarnaujančius ten Alfoj. Kiekvieną ketvirtadienį, kurie važiuojat, tarnauja Dievo žodžiu tenais. Ačiū Jums už Jūsų investuotą laiką. Žinau, kad atlygis iš Viešpaties ateina į tavo gyvenimą. Taip, kad brangieji, toliau bendrom jėgom sudėkim viską, ką galim į krūvą ir tokiu būdu. Bet koks projektas, koks pakils iš Dievo, jis bus įvykdytas ir žmonės, kurie turi būti pasiekti ir išgelbėti, jie bus išgelbėti. Ir tai nesidaro po vieną. Amen? Tai vyksta tada, kai mes bendrom jėgom darom kiekvienas į savo vietos tai, ką turime. Amen.